Šio įrašo tema – mokslinių tyrimų ir eksperimentinės plėtros lengvatos, apskaičiuojant pelno mokestį. Pagal Lietuvos Respublikos pelno mokesčio įstatymo, pristatymo metu trumpinsiu PMI, antro straipsnio 18 dalies nuostatas, mokslinių tyrimų ir eksperimentinės plėtros sąvokos, viso pristatymo metu trumpinsiu MTEP, suprantamos taip – kaip apibrėžtos Lietuvos Respublikos mokslo ir studijų įstatyme. Moksliniai tyrimai ir eksperimentinė, socialinė, kultūrinė plėtra, sisteminga kūrybinė gamtos, žmogaus, kultūros ir visuomenės pažinimo veikla ir jos rezultatų panaudojimas. MTEP apima tris veiklos rytis – fundamentinius mokslinius tyrimus, taikomuosius mokslinius tyrimus, ir eksperimentinė plėtra. Fundamentiniai moksliniai tyrimai, eksperimentiniai ir arba teoriniai pažinimo darbai. Taikomieji moksliniai tyrimai, jie yra skiriami praktiniams tikslams pasiekti arba uždaviniams spręsti. Eksperimentinė plėtra, moksliniais tyrimais ir praktinė patirtimi grindžiama veikla, kurios tikslas – kurti naujas medžiagas, produktus ir įrenginius, diegti naujus procesus ir paslaugas, arba iš esmės tobulinti jau sukurtus ar įdiegtus dalykus. Pagal Lietuvos Respublikos vyriausybės 2012 m. birželio 6 dienos nutarimo numeris 650 dėl rekomenduojamos mokslinių tyrimų ir eksperimentinės plėtros etapų klasifikacijos aprašo patvirtinimo nuostatas, ūkio subjektui kilus neiškumų dėl vykdomos veiklos priskirimo MTEP, galima kreiptis į viešąją įstaigą inovacijų agentūrą, kuri atlieka veiklos vertinimą ir pateikia ekspertinės išvadas. Tokiu būdu tiek mokesčio administratorius, tiek veiklą vykdantis ūkio subjektas bus užtikrintas, kad atitinkama veikla atitinka MTEP veiklos reikalavimus. Nutarime įtvirtinamas rekomendacinis MTEP etapų klasifikacijos aprašas, detalizuojantis MTEP etapus. Šis aprašas nustato MTEP etapus nuo žinių įgyjimo iki produkto sukūrimo pagal juos atitinkančios veiklos aprašymus ir numatomus veiklos rezultatus. Įmonėms, kurios vykdo MTEP darbus, PMI numatytos dvi lengvatos. Vykdant MTEP darbus, sąnaudų trigubas atskaitimas ir, jau sukūrus kompiuterio programą ar išradimą, juos užpatentavus bei gaunant pajamas. MTEP sąnaudų atskaitimo lengvata, vykdant MTEP darbus, reglamentuota PMI 17 prim straipsnyje. Jau sukūrus turtą apmokestinamajam pelnui, gautam iš tokio MTEP veikloje sukurto intelektinio turto naudojimo, pardavimo ar kitokio perleidimo nuosavybėn, 5% pelno mokesčio tarifo taikymas reglamentuotas PMI 5 straipsnio nuo 7 iki 10 dalise. Patirtas MTEP veiklos sąnaudas, išskyrus ilgalaikio turto nusidėvėjimo arba amortizacijos sąnaudas, galima atskaityti iš pajamų 3 kartus, jei atliekami MTEP darbai yra susiję su vieneto įprastinė vykdoma ar numatoma vykdyti veikla, iš kurios yra arba bus uždirbamos pajamos ar gaunama ekonominė nauda. Taikant PMI 17 prim straipsnyje numatytą lengvatą, MTEP darbų sąnaudos yra nekaupiamos. Tai yra, jos atskaitomos iš pajamų tuo mokestiniu laikotarpiu, kuri patiriamos. MTEP sąnaudos nesiejamos su ataskaitiniu laikotarpio pajamomis ir priskiriamos leidžiamiems atskaitimams ir tais atvejais, kai vienetas sukurtus MTEP darbus panaudos ateities veikloje arba, pavyzdžiui, gaus pajamas už suteiktą informaciją apie gamybinę, prekybinę ar mokslinę patirtį ir panašiai.
Išimtis yra numatyta dėl MTEP veikloje naudojamo ilgalaikio turto nusidėvėjimo arba amortizacijos sąnaudų. Tokios sąnaudos iš pajamų atskaitomos PMI 18 straipsnėje nustatyta tvarka. Taigi, MTEP veikloje naudojamo ilgalaikio turto, pavyzdžiui, pastatų, įrengimų, kompiuterinės įrangos, nusidėvėjimo sąnaudos iš pajamų atskaitomos vieną kartą. PMI 18 straipsnėje nustatyta tvarka. Turtas turi būti naudojamas iš esmės daugiausiai, bet ne epizodiškai, TEP veikloje. Jei ilgalaikis turtas yra skirtas naudoti ir naudojamas MTEP veikloje, gali būti taikomas sutrumpintas tokio ilgalaikio turto nusidėvėjimo laikotarpis PMI pirmame priedelyje nurodytoms turto grupėms. Atkreiptinas dėmesys į tai, jeigu vienetas paminėtas sąnaudas patyrė atlikdamas ne vien tik MTEP darbus, bet ir vykdant kitą įprastinę veiklą, tai MTEP darbų sąnaudomis laikoma tik ta sąnaudų dalis, kuri buvo patirta atliekant MTEP darbus. Šiuo atveju vienetas turi proporcingai apskaičiuoti, kokia patirtų sąnaudų dalis tenka MTEP darbams. Kokios konkrečios MTEP darbų sąnaudos priskiriamos leidžiamiems atskaitimams laikomos tinkamomis, yra išdėstyta MTEP darbų sąnaudų sąraše, kuris patvirtintas Lietuvos Respublikos vyriausybės 2008 m. lapkričio 19 dienos nutarimu numeris 1183. Skaidrėje yra detalizuotos šios MTEP darbų sąnaudos. Tai yra MTEP darbuose tiesiogiai dalyvaujančių darbuotojų darbo užmokesčio ir nuo jo apskaičiuotų privalomojo sveikatos draudimo įmokų ir valstybinio socialinio draudimo įmokų sąnaudos. Komandiruočių MTEP darbams atlikti sąnaudos, sunaudotų žaliavų ir arba medžiagų kito trumpalaikio turto sąnaudos. Sąnaudos patirtos perkant paslaugas susijusias su MTEP darbais. Pavyzdžiui, mokslinio pobūdžio konsultacinės paslaugas, įrengimų nuomos. Pažymėtina, kad patalpų nuomos, komunalinių paslaugų, remonto sąnaudos visa apimtimi pripažįstamos tais atvejais, kai vienetas MTEP darbams vykdyti turi atskirą struktūrinį padalinį. Tai yra atskiras patalpas. Specialūs reikalavimai yra nustatyti, kai MTEP darbams vykdyti yra įsigyjami MTEP sudedamieji darbai iš kitos įmonės ar fizinio asmens. Tokios patirtos įsigyjimo sąnaudos atskaitomos iš pajamų 3 kartus tik tuo atveju, kai įsigyti MTEP darbai yra atlikti Europos ekonominės erdvės valstybėje arba valstybėje, su kuria yra sudaryta ir taikoma dvigubo apmokestinimo išvengimo sutartis. Ir jeigu vienetas įsigytus darbus toliau panaudos savo paties vykdomuose MTEP darbuose. Taigi, vieneto perkančiam MTEP sudedamuosius darbus pagrindinis tikslas turėtų būti toliau techniškai tobulinti įsigytą produktą ar procesą. Tačiau, jeigu perkamas MTEP produktas yra iš esmės parengtas, o jo įsigijimo pagrindinis tikslas yra plėtoti rinkas, tai tokio produkto įsigijimo sąnaudos nebelaikomas MTEP ir lengvata netaikoma. Pavyzdžiui, vienetas įsigyja patentą, suteikianti teisę gaminti ir platinti tam tikrus patentuotus maisto papildus. Patento įsigijimo sąnaudos nelaikomos MTEP sąnaudomis. PMI 17 prim straipsnio prasme. Tuo atveju, jeigu vienetas MTEP darbus perka iš kitų asmenų
ir vėliau juos tik perparduoda kitiems asmenims, PMI 17 prim. Straipsnio nuostatuose įtvirtinta lengvata netaikoma. Paskutinė MTEP darbų sąnaudų rūšis yra nuo MTEP darbų sąnaudų apskaičiuotos pirkimo ir importo PVM sumos neatskaitomos pagal Lietuvos Respublikos pridėtinės vertės mokesčio įstatymą. Minėtas nutarimas numeris 1183 įpareigoja MTEP lengvatą taikančius vienetus turėti vadovo ir jo įgalioto asmens patvirtintą MTEP darbų dokumentaciją, kurioje aprašyti atliekami MTEP darbai. MTEP darbų dokumentacijoje turėtų būti pateikiamas apibūdinimas, kuo pasireiškia vieneto vykdomų MTEP darbų naujumas ir pažanga, kokie metodai atliekant MTEP darbus yra taikomi, kokie MTEP darbų vykdymo rezultatai yra gauti, numatomi gauti, kaip tie rezultatai yra arba bus panaudojami vieneto veikloje, kokios sąnaudos yra patirtos MTEP darbams atlikti ir panašiai. Minėto nutarimo šeštame punkte reglamentuojama, kad MTEP darbų sąnaudos turi būti sumažintos MTEP darbams gautomis finansinės paramos lėšomis. Įmonė parengtos dokumentacijos mokesčio administratoriui neteikia. Tik patikrinimo metu mokesčio administratorius gali paprašyti pateikti šią dokumentaciją. Lietuvos vieneto ir nuolatinių buveinių pagal PMI 5 straipsnio 9 dalyje nustatytą formulę apskaičiuoti apmokestinamojo pelno iš turto naudojimo, pardavimo ar kitokio perleidimo nuosavybėn dalis apmokestinama taikant 5% mokesčio tarifą, jeigu pajamas iš minėto turto naudojimo, pardavimo ar kitokio perleidimo nuosavybėn gauna tik jis sukūręs Lietuvos vienetas ar nuolatinė buveinė ir tik jie dėl minėtų pajamų uždirbimo patiria visas išlaidas. Ir turtas yra kompiuterio programa, saugoma pagal autorių teisės ar patentabilumo kriterijus, tokius kaip naujumas, išradimo lygis, pramoninis pritaikomumas, atitinkantis išradimas. Apsaugotas Europos patentų tarnybos išduotais patentais ar papildomos apsaugos liudijimais. Apskaičiuojama apmokestinamojo pelno iš turto naudojimo, pardavimo ar kitokio perleidimo nuosavybėn dalis, kuri apmokestinama taikant 5% mokesčio tarifą pagal skaidrėje nurodytą formulę. Tai yra tinkamų finansuoti išlaidų suma, dalyjama iš visų išlaidų ir gauta suma dauginama iš pelno, iš MTEP veikloje sukurto turto naudojimo, pardavimo ar kitokio perleidimo. Kokios išlaidos yra laikomos tinkamomis detalizuota šeštoje skaidrėje. Pristatant PMI 17 prim. Straipsnyje numatytą lengvatą. Tai yra, į formulį įrašomos tinkamos finansuoti išlaidos, tai sąnaudos patirtos MTEP veikloje sukuriant turtą, priskiriamos prie MTEP darbų sąnaudų, kurios tris kartus gali būti atskaitomos iš pajamų, išskyrus dėl susijusių asmenų veiklos patirtas sąnaudas ir MTEP turto, tai yra PMI 5 straipsnių 7 dalies antrame punkte nurodyto turto įsigijimo išlaidas. Į formulę įtraukiama apskaičiuota tinkamų finansuoti išlaidų suma padidinama 30%, tačiau ši padidinta suma negali būti didesnė už apskaičiuotą visų išlaidų sumą. Į formulę įrašomos visos išlaidos, tai yra tinkamos finansuoti išlaidos, MTEP darbų įsigijimo išlaidos ir kitos sąnaudos patirtos MTEP veikloje sukuriant turtą, priskiriamos prie leidžiamų atskaitimų ar ribojamų dydžių leidžiamų atskaitimų, įskaitant dėl susijusių asmenų veiklos patirtas sąnaudas, išskyrus palūkanas ir pastatų nusidėvėjimo sąnaudas.
Jeigu MTEP veikloje turtas kūriamas keletą mokestinių laikotarpių, tai visų išlaidų suma nustatoma susumuojant šių mokestinių laikotarpių visas sąnaudas, priskirtinas leidžiamiems ar ribojimų dydžių leidžiamiems atskaitimams, tenkančias konkrečiai to turto MTEP veikloje sukūrimui, išskyrus bet kokias palūkanas ir pastatų nusidėvėjimo sąnaudas. Į formulę įrašomas pelnas iš turto naudojimo, taip mokestinamasis pelnas apskaičiuotas iš paties vieneto, vykdomoje MTEP veikloje sukurto turto naudojimo, pardavimo ar kitokio perleidimo nuosavybėn gautų pajamų, įskaitant honorarus ir kompensacijas už pažeistas intelektinės nuosavybės teises, atskaičius šioms pajamoms tenkančius leidžiamus atskaitimus ir ribojamų dydžių leidžiamus atskaitimus, taikant bendras PMI 17 straipsnio nuostatas. Vienetas taikantis MTEP lengvatą, paties MTEP veikloje sukurtą turtą, gali naudoti tiek savo vykdomoje veikloje, tai yra gamyboje ar paslaugų teikime, ir iš šio turto naudojimo veikloje uždirbti pajamas, bei šį turtą išnuomojant pagal nuomos sutartį ar perduodant šį turtą naudoti pagal autorinę sutartį, tiek parduoti ar kitaip perleisti kitų asmenų nuosavybę. Pavyzdžiui, pagal lizingo, finansinės nuomos arba nuomos sutartis, kuriuose numatytas nuosavybės teisės perėjimas, apmokėjus visą turto vertę ir panašiai, bei taip uždirbti pajamas. MTEP veikloje sukuriant turtą, MTEP darbų sąnaudos yra 3 kartus atskaitomos iš pajamų. Todėl šis turtas, pradėjus jį naudoti ekonominėje veikloje pajamų uždirbimui, pelno mokesčio apskaičiavimo tikslais nenudėvimas, neamortizuojamas. Tai yra, iš šio turto naudojimo ar pardavimo uždirbtos pajamos nemažinamos nusidėvėjimo amortizacijos sąnaudomis. Skaidrėje pateiktas pavyzdys. Vienetas 2020-2021 metais vykdė mokslinius tyrimus ir sukūrė pagal autorių teisę saugojamą kompiuterinę programą. 2021 metais vienetui yra atsiradusios autorių teisės į šią naujai sukurtą kompiuterinę programą. Vykdant MTEP veiklą, tai yra sukuriant šią kompiuterinę programą 2020-2021 metais yra patirtos 45 tūkstančiai eurų, 25 tūkstančiai eurų 2020 metais plus 20 tūkstančių eurų 2021 metais MTEP darbų sąnaudos, atskaitytinos iš pajamų 3 kartus. Taip pat apskaičiuotos 16 tūkstančių eurų, tai yra 2020-2021 metais po 8 tūkstančius eurų. Ilgalaikio turto, išskyrus pastatų, naudojamo MTEP veikloje, kuriant šią kompiuterinę programą nusidėvėjimo sąnaudos. Pavyzdžio tesinys. Programos kūrimo MTEP veikloje visų išlaidų suma yra 61 tūkstantis eurų, 45 tūkstančiai plus 16 tūkstančių. Šiuo atveju apskaičiuojama į formulę įtraukiamų kompiuterinės programos tinkamų finansuoti išlaidų suma yra 58 500 eurų. Tai yra 45 000 suma padidinama 30 procentų. Pradėjus platinti šią kompiuterinę programą, vienetas už 2022 metų mokestinį laikotarpį apskaičiuoja 60 tūkstančių eurų apmokestinamąjį pelną iš kompiuterinės programos platinimo. Apskaičiuojama 57 541 euras apmokestinamojo pelno dalis, kuri gaunama taip. 58 500 eurų tinkamos finansuoti išlaidos dalinam
61 tūkstantį eurų visos išlaidos, dauginam 60 tūkstančių eurų apmokestinamasis pelnas iš kompiuterinės programos platinimų. Tokiu būdu apskaičiuota apmokestinamojo pelno dalis apmokestinama 5% tarifu, o likusi apmokestinamojo pelno dalis 2459 eurai yra apmokestinama taikant pagrindinį 15% tarifą. Čia pateikta informacija, kaip savarankiškai surasti informaciją mokesčių klausimais ar pasikonsultuoti su specialistais. Mokomieji elektroniniai įrašai skelbiami Valstybinės mokesčių inspekcijos YouTube kanale. Dėkojame už dėmesį.